Labas rytas. Šiandien gruodžio 13 diena su Kipre. Atvažiavau čia savaitgaliui, praleisti savaitgalį, biškį atsigaut po visų kelionių. Kelionės buvo labai įtemptos, mažai laiko, kadangi pirmas dalykas atvažiavau šiek tiek apsirgęs. Tai tas labai blaškė ir trukdė judėti į priekį. O šiaip viskas gerai. Susidėliojom tikslus, susidėliojom planus. Nuo 28 dienos gruodžio planuoja komanda pradėti judėti jau mūšio lauke, nes dabartinės oro sąlygos praktiškai neleidžia dronams skraidyti, tai yra žemi debesis, žema temperatūra, vėjas, tas, kas būtent dronams žvalginiams šiam momentui kelia didžiausias problemas. Nieko, išsispręsim tą klausimą, orai pasikeisti, tikimės ir dirbs toliau chebrytė. Tai va, pirmiausiai noriu padėkoti visiems, kas remiat kanalą, tai yra žiūrit, prenumeruojat, spaudžiat like, komentuojat. Mačiau, komentarų yra daug prirašyta per... Reikės vėl vieną dieną atsisėsti, visus komentarus pakomentuoti, atsakyti. Ten yra gerų tokių klausimų, kuriuos verta būtų atsakyti. Ir diskutuoti galbūt, sakyčiau. Toliau, dėkui, kas remiat per Contribee. Per Contribee tai yra keltas variantų, galite remti... Ta, ką aš darau, kad platforma judėtų toliau, kai judu tenai, kad matytumėt iš fronto linijos, gautumėt informaciją. Tai per mėnesinę ir dvi rinkimo kompanijos, iš tikrųjų gausis, aš įsivaizduoju pagal tokį tempą, tai mes padarysim geriausią atveju vieną surinkimą, tai yra automobiliuką nupirksim, o kita bus atidaryta, tegul būna, kaip sakyt, kai surinksim automobiliukui, toliau komandas išlaikymui, tikrai reikia daug. Sąrašas yra nemažas, ten 4 sterlinkai, automobilių dar reikia, reikia EcoFlow, nes EcoFlow ir sterlinkai yra viena pagrindinių detalių, kurios leidžia dronų komandai, kovinių dronų komandai dirbti efektyviai, nes reikalinga ir elektra, ir ryšys. Ta pati bėda yra ir pas Gūrą, nes Gūras irgi ten paprašė pagalbos su Starlinku ir EcoFlow. Šitą dalį pažadėjo įvykdyti vienas fondas, sakė duos Starlinką ir EcoFlow, tai žiūrėsim, kaip jisai įvykdė savo sąlygas, sakykim. Nu, negalime mes jo prievartauti ir reikalauti šio, kad čia privalai. Bet pažadėjo, kad pagelbės. Tai pasižiūrėsim tą fondą. O šiaip eisiu dabar į žemėlapį, kai tik dabar ir bandau atsidaryti žemėlapį, kas vyksta fronto linijoje. Tai yra tikrai nedėkinga situacija dabar ukrainiečiams, sakykim, kai pusę metų ukrainiečiai darė kontrpuolimą. Dabar galima sakyti, daro rusai ir praktiškai devyniose kryptyse, nori, nenori, galima pasakyti, kad priešas turi iniciatyvą. Tai kai tik atsidariau Sinkivką, šiandien priešais mane ir mes čia turim iš karto prarastų teritorijų. Priešas prasilaužė per Liman, tai vat galim pasižiūrėti. Kiek atkovota teritorijos. Matot, šitas iškišuliukas jau buvo prarastas. Aišku, dabar rusai čia užsiminėja pozicijas, aišku, ir ukrainiečiai įsitraukė, vėl įsirenginė antrasis linijas. Tai parodo trumparegiškumą, galbūt vadų, kurie čia vykdė gynybą ir tikėsi, kad rusai nepraeišė. Buvo minuojama, viskas ar ko, viskas buvo atlikta. Bet antros pozicijos, kaip rodo dabar informacija, nebuvo įrengtos. Jie dabar įsirenginė, kai žemė yra iššalusi. Nu, užuojau tą vyrukams, kai sakau, tai rodo vadų nekompetenciją, galima sakyti. Toliau, čia visas reikalas ir vyksta būtent tam, kad pirmiausia išėjti į Sinkivką, o ir judėti link Petropavlivkos bei Kupensko. Tai va šita linija visa praktiškai ruseliai ir atakuoja. Aišku, iki Kupensko jiems čia eiti beveik 10 km, tai čia tikrai nėra didelis atstumas. Ir jeigu mes tikrai didelės pajėgas, ką dabar metė, tai manau, kad matysim šitą teritoriją jau užimtą, nesakysiu, kad neužilgo, bet po kažkurio laiko. Toliau yra
įtampa auga ties Pišotravivka, Jahidnė ir Kislivka, nes čia būtent jų tikslas ilgi išeiti į Svatovos Kupiansko kelią, čia atkirsti mūsų logistinį kelią, sakėm, ukrainiečių logistinį kelią, mūsų, tai sakau, ukrainiečių, ir taip trukdyti, aprūpinti ukrainiečių padalinius, dalinius reikiamomis priemonėmis. Didesnė įtampa turbūt šiai dienai yra pati didžiausia, sakyčiau, po Sinkivkos, tai yra būtent Kriminos kryptis, kur norima išeiti ant Zaryčnė ir šitų tvenkinių. Tai čia yra viena iš pirminių užduočių. Bet šiai dienai tai didžiausias mūšis šitoje kryptyje vyksta būtent Srebrenskis Lisnyčistva, ten kur stovi Azovas. Tai kaip matot, va čia yra tam viena atkovota teritorija. Šiai dienai ten ir vyksta didžiausiai mūšiai. Aišku, mūšiai vyksta iš dviejų pusių, kaip matot, rodiklėlės rodo. Ir kol kas čia, galima sakyti, lygiosios. Į kurią pusę viskas pasivers, labai sunku pasakyti. Bet kol kas čia laikosi. Toliau judam žemyn. Judam link Bachmuto, tai Chromove, Ivanovskė. Čia rusai taip jau juda link Chasiv Yar, tai turi iniciatyvą. Aišku, galim pasižiūrėti laikrodukę. Kol kas jokių pakeitimų čia didelių nėra šitoj vietoj. Mes suprantam, kad puolimas nėra vienos dienos darbas, tai yra pasiruošimas operacijai, priešo silpnų vietų radimas, silpninimas ir tada puolimas. Tikslas jų yra išeiti į Chasiv Yar. Iki Chasiv Yar, kad išeiti, jiems reikės, jeigu neklysiu, apie 10 km irgi nuo Chromovės gausis, kad išeiti į Chasiv Yar. 7 km, beveik 8 km iki Chasiv Yar. Tai čia jų dabar yra dabartinis tikslas. Taip pat kovos tęsiasi intensyvios būtent Kliščievkos pusėje, dėl aukštumos 2.15, jeigu neklystu, va šitoje vietoje. Dėl aukštumos negaliu pasakyti tikslaus pavadinimo, sakykime, jeigu neklystu 2.15, kiek atsimenu, 215. Ir čia tikrai iniciatyva išlaiko Rusijos pajėgos, nieko nepadarysi. Jie turi šiai dienai iniciatyvą, gyvosios jėgos iniciatyvą, artilerijos, netgi sakyčiau ir technikos. Tai yra sunku, tikrai sunku vyrukams kovoti čionai, bet tikiuosi, kad sugebės atlaikyti šitas atakas, kol partneriai apsispręs, kaip padėti Ukrainai, nes tikrai šiai dienai trūksta didelio kiekio artilerijos. Pats grįžau iš fronto, kalbuosi, žinai, kas turi rezervus pasikaupęs, pasitaupęs artilerijos, bandai derinti, tikrai situacija įdomi. Kalbėsi, ieškai sprendinių, kaip padėti savo daliniams, su kuriais dirbi. Kai sakau, tiesiog vyksta mainai, barteriniai mainai, tu ieškai to, ko reikia dalinį, tas, kuris turi artileriją, tai tada tas šaudmenų, tu suveikiai, gauni savo daliniams amunicijos. Tikrai šiai dienai negalėčiau netgi pasakyti, kad tai yra iš tos situacijos, ką matau, ir anksčiau sakiau, kad tai nėra kariuomenė, tai yra didelės banditų gaujas, sakydamas, realiai tai yra partizaninės grupuotės, didelės partizaninės grupuotės, vadinamos kariuomenė, nes kadangi nėra vieningo tokio planavimo, valdymo, kiekvienoj fronto linijoje tokie mišrainė, galima sakyti, skirtingi daliniai stovi. Jeigu imkim kažkokią, kad ir tą pačią Kupiansko liniją. Ten stovi ir desanto neatsimenu, ar stovi. Stovi Nacgvardija, stovi ZSU, daro SVU savo operacijas, daro GURA savo operacijas. Tas net tokia mišrainė visa, kad, nu, sunku pasakyti. Ir automatiškai tie daliniai vien su kitu nesusikalba. Tai tokia situacija yra tenai. Tai plus dalinio vadai dirba su remėjais, ieško remėjo, kad nupirkti dronus, nupirkti, padengti trūkumus daiktais, kurių trūksta. Tai tų pačių trūksta
automobilių, trūksta Starlinkų, EcoFlow, sąrašas yra didelis. Tai Delnių vadai neužsiema visų šito reikalo karo, kariavimo, o būtent marketingų bendravimo su rėmėjais. Kariai filmuoja dronais geras operacijas, tikrai nėra tiek daug gerų operacijų, tai kai juokiasi patys kartais reikia gero video tam, kad rėmėjai atsirastų. Nu, tikrai tai yra partizaninio karo elementas. Nu, žiauru, aišku, už tai kenčia paprasti kariai, šeimos, tikrai ne tų, kurie priminėja sprendimus. Tai jo, šitoje vietoje tokia situacija, kad iniciatyva priešas laiko čia. Toliau, aišku, intensyvus mūšiai vyksta Avdyvkos, Kurdiumovkos, Ozarianivkos kryptyvi. Čia situacija kol kas yra be pakeitimo. Pasirodė dabar naujas video iš šitos aukštumos, čia link Gorlyvkos, prie Gorlyvkos. Rusai buvo irgi užkėlę savo vėliavą savo kanalose, bet ukrainiečių dronai greitai jas nuleido. Taip, jeigu žiūrint toliau, ateinam link Avdyvkos, čia situacija, nesakysiu, kad stabili, labai sudėtinga. Aišku, priešas turi iniciatyvą, gan didelį iniciatyvą, į flangus, kiek žinau, likti nesiseka jam prasistumti, bet link Stepavojas po biškį juda į priekį. Ir vienas iš didžiausių minusų yra tai, kad ukrainiečiai neturi pakankamai artilerijos. Šiai dienai šitą karą laimė rašistai su savo artilerija žmonių kiekio. Tai šitoje vietoje yra prasistumimas Stepavojas kryptimi, bet jis yra nedidelis taktinis. Aišku, toliau didžiausias kovas vyksta Avdyvkos pramoniniai zonoje. Čia rašistai bando judėti į priekį, po biškį plečiasi jų. Galima sakyti, plasdarmas ir toliau bandys judėti link Avdyvkos. Jeigu kalbam apie pietinį flangą, čia kol kas situacija yra be pakeitimo. Galbūt didžiausia kova šiai dieną šitą kryptį buvo nauja kryptis, sakyčiau, tai Nevelskė, čia rašistai turėjo iniciatyvą, aišku, žemėlapį mes jos nepamatysime, bet artilerijos pagalba sugebėjo, parodyta, praeiti į priekį per pilkąją zoną. Tai vat šitoj vietoj jau čia darosi sudėtinga ir kaip matom, jie judės jau link Pervomaisko, bandys uždarinėti šitą kampą, reiškia, praplėsti savo placdarmą vadinoje kryptyje. Marinkoje situacija nėra kritinė, bet čia yra dar vis bandoma kovoti. Aišku, Deep State Map'as rašo, kad ukrainiečiai valdo apie 8% Marinkos, kitus 92% valdo okupantas. Aišku, iš Marinkos nieko nėra, ten dabar pradėjo dirbti ir Kem 6 brigada, tai priešas neturi tokio lengvo, taip sakant, įmetė savo rezervą, tas rezervas yra ištrauktas iš mūšio, jis yra silpnas, apsilpnintas, nu, taip yra su minimaliais atstatymais, tai yra technikos, įrangos bei žmonių, gyvosios jėgos. Tai, sakykime, nėra tas rezervas, kuris turėtų būti. Tai yra didžiausia bėda šiai dienai Ukrainai rezervų neturėjimas. Pakankamų rezervų neturėjimas. Bet čia laikosi 79 brigada laikė Marinką ir dabar prisijungia prie jos 46 brigada. Žiūrėsim, į kurią pusę čia viskas palinks. Aišku, kad perisi kontrpuolimą ir atkovos Marinką, tai čia reiktų pasvajot. Kol kas, manau, šitoje situacijoje niekas nepasikeis. Svarbiausia, kad neleistų priešui judėti į priekį ir jisai būtų ten sustabdytas. Ajela, čia prasidėjo kovos dėl Novomichailovkos kryptimi, tam, kad
šiek tiek atstumti nuo logistinio kelio ukrainiečius. Jeigu mes turim toliau Staromajorsko kryptį, tai čia šitam iškišulį kovos vyksta ir rašystė vis dėlto neatsisako savo puolimo krypties. Čia ukrainiečiai, galima sakyti, gan stovi stabiliai gynybinėse pozicijose ir jose įsitvirtinę. Jeigu kalbam toliau apie Rabotino kryptį, tai išlieka dvi pagrindinės kryptis, tai yra Verbovoje, kur rašystai bando iš tos flango desanto pajėgom plasdarmą susiaurinti, bei Novopokropivkos kryptyje ir Rabotino kryptyje rusai bando judėti įgi, kaip sakant, mažinti plasdarmo gylį. Bet kol kas ši situacija yra kontroliuojama ir negaliu pasakyti, kad rašistai turi didelių pergalių šiai dienai. Kas yra dėl Krinky? Tai yra daug informacijos, kai sakau, tokia, kad čia apdaromas didelis spaudimas, vyksta intensyvus mūšiai, rašistams yra iškelta užduotis, buvo iškelta užduotis iki Putino telešau padaryti pergalės ir šitą plasdarmą išvalyti. Nu, kol kas čia situacija yra be pakeitimų, bet kai matot, dalinių čia yra daug pritraukta, tai galima paskaičiuoti 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. 18 skirtingų dalinių, tai yra pulkai, brigados, tai įsivaizduokim, kad tai yra mažiausiai po 2 tūkstančius, tai yra virš 36, apie 40 tūkstančių žmonių karių grupiruotė įmesta būtent į šitą kryptį. Tai įsivaizduokim, kad čia flangą, tą visą plasdarmą laiko dvi brigados. Ir jos kol kas laikosi puikiai. Bet kaip suprantu, sudėtinga situacija ir pas rašistus, būtent ne tik kad su puolimu, bet ir su valdymu, nes čia yra didelė mišrainė, bet jie po biškį tą mišrainę valo ir į kryptį stato vieną dalį, vienos krypties dalinis. Jeigu tai yra desantas, desantas ir statomas. Jeigu tai yra pėsnikai, tai statomi pėsnikai, motošauliai ir taip toliau, ir taip toliau. Tai va dėl to, kaip sakau, kol kas čia jie neturi didelių laimėjimų, bet nieks nesako, kad jų jie neturės. Aišku, naktinė ataka, naktinė, tiksliau vakarykštė telešau Putino oro ataka į Ukrainą buvo superinė, galima sakyti, panaudotos balistinės raketos, aišku, atmuštos, patriotai dirba, tai rodyta dar kartą. Kelionės metu pats mačiau patriotus, nu, įspūdingą sistemą galiu pasakyti, tikrai įspūdingą mačiau ją išskleistą. Nesakysiu kur, bet tikrai mačiau, superinis reikalas, kol kas tai tikrai vienas iš tokių geresnių emocijų. Parama tikrai irgi juda ukrainiečiams, ant sienos, prie sienos prasilenkiau su technika, gan gera technika, tai yra panzeriai 2000, greičiausiai tai yra po remonto, gepardai buvo pervežami, daug amunicijos matosi, žinai, kaip jinai, kodėl, nu, amunicija labai lengva spėsti, pirmas dalykas, yra tam tikri požymiai, pagal kuriuos supranti, kad automobiliai yra užkrauti amunicija, o toliau yra palydai ir visa kita. Bet sakau, šitoj vietoj viskas kaip ir galėtų būti operatyviau ir daugiau, nes šiai dienai tikrai trūksta daug, daug amunicijos. Pasrašystus radom, kaip sakant, 82 metų šovinius, Telegram kanalį įdėjau. Tai reiškia, irgi nėra labai gerai, nes 82 metų šaudmenis, tai reiškia, kad visą tai traukiama iš NZ sandėlių. Viena brigada buvo aptikusi, kas kišiausiai, serbišką granatsvedį, laukiu jų to tubo, sakė duos, kaip įrodymą, kad galima sakyti, serbai irgi tiekia ginklus. Aišku, vienas tubas nieko nesako, bet jau galima mąstyti, kad iš Serbijos yra ginklų tiekimas. Tai yra bent jau granatsvaidžių tikrai. Jeigu vienas yra, reiškia, bus ir daugiau granatsvaidžių. Tai va, pirmiausia, norėčiau padėkoti visiems žiūrovams tai, kad stebite kanalą, prenumeruojat, kaip sakau, komentuojat, remet per Contribui, ten yra keltas variantų. Visa tai įdėta aprašyme. Dėkui jums, iki sekančios apžvalgos.